Vieną rytą prasidėjo problema su rankiniu elektriniu. Kaip ir suveikia, pritraukia, atleidžia. Klaida, kad reikia patikrinti būklę rankinio. O kitas pranešimas, kad ne iki galo atsitraukia rankinis. Jeigu biškį pradedi važiuoti ant užtraukto, tai jaučiasi, kad kairys ratas galinis tempia mašiną žemyn, tai reiškia jis laiko, o dešinys nelaiko. Tai bandysim žiūrėti šiandien, kokių čia bėdų turim. O toks užknisantis garsas kiekvieną sykį važiuojant. Ten kažkur nuo 10 km per valandą pradeda garsiai pypsėt. Sustoji, nepypsi. Šiek tiek nervina. Da mieste da nieko, bet jei tolimesniai kelioniai, tai numirt galim. Kas ten dedasi, bre? Šakėta. Šals. Įrankiai. Reanimacijos darbus atliksim. Įrankis reanimacijos. Bandysim laidą skrost ir ieškot. Laidas eina palei traukę. Pakėbulį. Čia kažkur šitoj vietoj dažniausiai šižvis buvo prieš plovimą ledo. Įsišaldė lede. Čia dar toks patarimas buvo iš gerų žmonių. Va tų kabių nelupt, o tiesiog nukirpt. Čia net nesimato zateškę, užtruktuką nukirpt. Staigu lieka paskui perverti ir kai uždėsit atgal, tai nepervirškit. Nes gamykliškai tai užspausta čia. Gerai, šildau toliau ir žiūriu. Nu, čia keletą minučių. Pašildžiau, čia tas aisbergas pradėjo byrėt. Pagrindinis. Ledinukai. Principe man čia tiek ir užtenka. Čia va, nueina. Grįžta. Jau matau nieko gero nežadančius vaizdus. Panašu, kad ausis trūkus. Nežinau, kiek jinai čia kalta ar nekalta. Žiūrėsim toliau. Ryškiai tokia. Kažkur paspaust reikia, kad atsisektų. O va, atjungiu šitą jungtį. Spaust reikia. O čia va. Ir ten atsuktuvą biškį pakiši ir atlenki. Čia viduj švaru.
Sausa gražu. Nežinau, reikia gal jungt kažką tai voltų kokių ir pabandyti pasukioti. Įrankis. Ir va toks. Bandysim prisijungti prie motoriuko. Šitais galais prie baterijos. Tai va, šūdukas čia gaunasi. Jis toks sena, bet neprasuka. Apsukam į kitą pusę. Irgi nieko. 30. Bandysim atsukti motoriuką. Šiek tiek kreipiančią reikia atsukti. Atvertė, nes ten įkišt žvaigždutę, tai sunku. Jei neatlaisvinsit, neįkišit. Šitam šone viskas gerai, o ten čia būtinai atsisukt kreipiančią ir atsiverst visą suportą. Pacientas greičiau miręs nei gyvas. Tikėtina, kad nieko iš jo neišspausim gyvybės. Tai ką dabar daryt? Ką su jų toliau? Tai va, skrodimas parodė, kad pacientas tikrai greičiau miręs nei gyvas. Ir ką dabar daryt? Ką daryt? Gal su cypiančiu važiuot? Tai varikliukas, kad ir trūkęs, bet priekumą prijungus veikia, sukasi. Lysim į laidyną. Nu, skrodžiam laidus, žiūrėsim. Aš panašu, kad jau kažkokių čia įdomių vietų yra. Taip. Linksta šitoj vietoje labiausia, šiaip visur kieta, jaučiu. Čia buvau į galą pajungęs lemputę, spaudžiant rankinį niekas neveikia, tai jaučiu, lūžę bus, skerdžiu ir parodysiu. Nu, nuo pačio kėbulo skrodžiu. Čia kažkaip visas laidas ganėtinai tvirtas. O čia labai, kur buvo ABS gal laidas, įsišakojo. Labai kažkokie sulinkę ir skysti. Reiks pabandyt prasipjaut. Čia labiausiai sulankstyti. O šiaip kur tikėjausi ant pačio įlinkio ganėtinai tiesų viskas. Ir vėl labas vakaras. Šalia lede. Apsiploviau biškį. Tai tokias ledų kokteilis, šerbetas parėjo iš didžiojo internetinio šroto varikliukas. Sveikas lygtai, nepatrūkęs, nepalūžęs, nesurūdėjęs. Keisim. Čia gal pirmiausiai šildymo procedūrą
kad maloniau dirbt būtų. Ir viskas. 2 varžteliai. Kreipinčią reikės atsilaisvinti. O šiaip tai 2 varžteliai. Neskaitant rato 5 varžteliai. Ir kreipinčioji 6 varžteliai. Ir 2, 8. Atsukti ir prisukti. Uolelia. Pademonstruosiu kaip, kad nelaužyt, kaip atsekt. Va šitą vietą spaust. O taip spaust ir į viršų. Arba jeigu galima, tai atsuktuvu. Parodė. Išjuda. O čia užsikabina. Paskui sujudini, viskas eina. Atsekt. Ir sujudini. Na va, išsiėmiau. Dar toks dalykas, kad kaladėlių tai nėra. Ai, da yra. Yra dar kokie 2 milimetrai. Da važiuoti ir važiuoti. Vienu žodžiu. Viskas čia vaikšto. Labai tvarkingai pasidarė. Lygiai. Teko pakeisti gumytę naują. Nes prie kūpų buvo kažkas priburta. Ant boksitkės užtepta kanalas, griovelis, kad paaukštint gumytės aukštį. Paskui gavosi taip, kad per didelis aukštis, tai užmovė varikliuką, dėl to trūko korpusas. O dabar atrodo viskas tvarkinga. Liko vienas darbas, tai pakeist stabdžių kaladėlės, kurių dar dar pakankamai yra. Ir stabdžių diskus, kurių jaučiu nuo nominalo kokį -3 mm. Gerai, sėkmės chebrytė. Stabdžiai tik bailiams.